Lyskit tą vandenį. Ai, tu savo kapot, Rom. Ne, jau švėlys. Lysk ant ko. Kiek metų jau nebuvai prie jūros, man? 4 metai. Eik, ne, rimtai sakyk, normaliai. Bet kai bau prie jūros, tai 3 metai. O tai ką tu ten darei? Prie tos... Ačiū, kad likau. Kai vyrėjai kursus ėjai? Tai visą vasarą prabuvau. Tai manęs neapgautų. Tai o ko tu čia eini per tos žolynus einam prie jūros, merksi? Snapą? Eisim, negražu, o. Eisim, einam, pažiūrėsim, kas bus. Dieve. Nu tai negiliai, aš tau nesakau. Jeroma, tai klausyk, laukas tu čia patinį? Nu tai aišku, kad vandys. Čia ne tai, kad nešvarus, čia tiesiog biškis sudrumstas, matai vėjas stiprus. Čia jis nėra, jis nėra nešvarus, jis sudrumstas. Eik tu, nu lysk į vandenį, nu. Tai čia, žinok, pilna. Nu, einam. Čia būna išmesta aukso grunolių kartais jūros. Nu, davai, įkišk ant jų rankas. 40 metų močiutė nebuvo į jūrą merkus kojų. Sveika labai, mo. Ai, eik, šitoks vanduo, tu pažiūrėk. Jau tu čia man daug milijonas šitą. Viskas čia gerai, mo. Gerai, galėjau lysti. Šaltas, sakai, ne? Va, jiem kažtų geresnę suradau, mo. O, kokia gražiena. Ir tas tai mes kūdas, mo. Ką juoda? Juoda gražiena. Ne, tu juodų tai neimk, tai nieko gero, žinau. Tokių tai čia ir Lietuvoj prisirinksi, neimk. Ne, nu tai tu baltų einam paieškot. Mo, meskės. Bet nerasim, tai išmės. Nu gerai, gerai. Va, pasižiūrėk. Va. O! Bet čia liekanas, tai ne. Čia tas kaip truputį. Impo. Į kolekciją tavo. Ai, man čia šimta. Prisirinkai akmenų. 40 metų nebuvo. Dar daugiau bendriau. Ei, morim, tai. Tai buvai, kai tau maždaug 18 buvo, ne? 20. Nu gerai, 20. Tai vos ne 50 metų nebuvo. Ne, tiek žmonių būna, kad nieko iš vis prie jų. Nu tai kas tai, kad sakau aš tik tai? Ir amžinų gyvenai tos sumos nematė. Kas čia do medžiai tokie, Romai? Nežinau, mo, kaip vadinasi.